Eikit! Nu, zdarovo, Tatrušnikė, ne? Sveiki. Nu, kaip patinka naujas kūrinys mano? Nebloga, ką reiškia amor? Bože, aš čia prieš veidrodį dariausi, ne... Bože, aš čia rašiausi Roma, meilės miestas norėjausi rašyti, bet dabar tiks ir amor. Nes išvertus irgi reiškia meilę. Nu, kas atgynė pas mus? Nu, kas žiūrėk, ne? Neprisimeni manęs, ne? Kada pats buvai? Prieš 2 savaitės tatuškę dariau, atsimeni? Nu, bet tu žiūri visai atšokęs. Aš neprisimenu, kas vakar pas mane buvo. Tu nori, kad aš prieš 2 savaitės atsiminčiau. Taigi aš dievė dirbugi su rankom, su lyties organais, aš į veidus nežiūriu. Nu, tai kas yra? Supuliavo tatuiruotė? Supuliavo man baisiau ir, pažiūrėk pats, va. Amatai kas yra? Nu, božegi, mano darbas, aš matau, gotikinis šriftas nepuliuoja, viskas tvarkoj. Kokios problemos? Kokias problemų? Nu. Tu supras, kad ta valė pasirodė kečia, ne? Mane paliko ant ledą, sako, varai, bahurs, sėda į tačką, išvažiavo į kitą miestą. Ką su tokia kekšia čia vančiusiu? Davai man ėmė ir ištrinė ant greičio, nu. Ne, matot, mano technologijos yra tokios, kad neįsitrina tokie dalykai. Žinot ką? Aš taip sugalvojau. Kas čia šitą jums darė? Dieve, jaučiu Kišiniovo mokyklą, kaip neskoningai. Žiūrėk, dabar mes padarom tokią išeitį. Parašysiu taip, tėvynę myliu, taškas, valią ugdau. Gerai bus? Nu, va, tu tėvynę myli? Nu, aš nežinau, aš mėgstu ir myliu, žinai, kokia tekila su citrina dešrikės įkalt. Tai labai gerai, va, visą šitą mišrainę ir yra tėvynė. Tai tėvynę myli? Myliu, konkrečiai myliu, be problemų. O dabar šitą valią ugdai? Tipo? Neįsikirtai. Nu, žodžiu, vat, nori gert tekilą ir geri. Ugdau, juodai ugdau. Va čia ir yra valia. Gerai, stokis, kol kas pasižiūrėk, gal norėsi kokią prikolinę tatuirovaškę pasidaryti, dabar čia viskas labai madingai iš dienraščių, žinai. O aš jau parašysiu tau. Pradėsiu nuo taško, atsargiai čia gali skaudėti šiek tiek, nors ten užsimirši. Nu va, taškas. Tėvynę, myliu, valią ugdau. Šauktuką uždėsiu, bet už šauktuką kaip nuolatiniam klientui pinigų nepaimsi. Gerai, nu va, viskas. Tėvynę myliu, valią ugdau. Nu super. Eisi, pležu, mergos myš, rašalų ar dar kokiam kitokiam spalvam. Va, o gal nori kažką tai tokio krūtesnio, gal čia mes padarom ant krūtinės tau kažką. Girčia, aš karuočią pažiūrėjau tavo šitą albums, ten karuočią nesąmonės kažkokios. Man reikia tokią dalyką, kad chebrytę pamačius virstų iškuotą, kad nužinai. Konkretaus. Gal sakau tada tau kokią kompoziciją su Onos bažnyčia ir Slatkevičius. Bendrai ne. Žinai ką, aš tau turiu va pati krūčiausia, žinok, bet skaudės smarkiai. Čia, žinok, nieka tokia čia. Yra va krūčiausia. Taksui ne. Bet čiagi atvirkščiai karuočiai parašyta. O bože, ne tą ištraukiau, aš čia konservatoriai visi darosi. Va, taksui taip. A vietas užteks? Nu, pridedam čia, žinok, va. Bendrai nesimatys. Čia labai didelis plaukas pas tave. Nu, duok bendrai ant nugaros darysim. Žinok, ir tau netaip gėda bus, ir žmonių daugiau matys. O jau? O, va. O, ant nugaros bus kaip tik, žinok. Vaikščiasi, žiūrės tau, kad valią ugdai, kad tėvynę myli ir kad taksui bučioji šik. Nesvarbu. Gerai, eik rengtis, aš toj tik tai pasiimsiu ugnies. Va, žiūrim, ką mes čia turim. Bože, nugara irgi plaukuota, bet nieko. Čia automatiškai viskas depiliuosis. Nu va, puikiausiai įsikomponuoja. Paksui. Taip. Čiučiut atsisukit, įsižiokit. Čia, kad liežuvę nenusikastumėt, nes skaudės. Nieko, bet kai sakas per asper edastra. Taip, oža, čia viskas tvarkoj. Nu, pasiruošęs, myktelkit. Aha, gerai. Nu, žaidžiam. Gerai. Gerai.
Mėgstu tą degančios skuros kvapą. Viskas, greitai neskausmingai. Teptuką atiduok. Visus gyvulys kaip iškrauti. Nu, atsisukam. Nu va, žinok, vertėjo. Nu va, pasiruošęs? Lupu, žinokit, kaip garstyčinį pleistrą. Nu, puiku. A gerai? Geriau nebūna. Tai varau atsipūsiu. Nu, atsipūskite. Alio. Onutė, Smeigutė, iškvieskit ką nors, išneškit vyrą.